Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradari. Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradari. Yashodanandana Vraja Jana Ranjana. Yashodanandana Vraja Jana Ranjana. Yashodanandana Vraja Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jai Vishnupada Paramahansa Purata Kacharya Shtotra Shri Dvidžamani Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai. Amala Purana Srimad Bhagavatam Ki Jai. Sashlavesam Susurinkasam Satsadavasam Sashlavesha Shigura Gauranga. Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shmita Sankashangal Sarikaritanam. Namo Prabhupada Namo Prema Machipatmane Gaura Desha Vikash Alta Uttama Bhakti Vashini. Jai Shishinitai Gaura Chandra Parama Karuna Jai. Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Nitiname Namaste Saraswati Gauravani Prachayane Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, Canto 11, Chapter 12, called Beyond Renunciation and Knowledge. Srimad Bhagavatam 11 skyrius, kuris vadinasi Anapus atsižadėjimo ir žinojimo. Text number 18. Ir 18 tekstas. Before we read that, I'm just going to read text 17 because it's related. Prieš perskaitant 18 posmą, perskaitysime 17, nes jie susiję. Text 17, the Supreme Personality of Godhead said, my dear Uddhava, the Supreme, it seems that the mic is a little loud. I hear some feedback. Hare Krishna, that's better. Okay. Is it loud enough? Okay. The Supreme Personality of Godhead said, my dear Uddhava, the Supreme Lord gives life to every living being and is situated within the heart, along with the life, air, and primal sound vibration. The Lord can be perceived in his subtle form within the heart by one's mind, since the Lord controls the minds of everyone, even great demigods like Lord Shiva. The Supreme Lord also assumes a gross form as the various sounds of the Vedas, composed of short and long vowels and consonants of different intonations. 17 posmo vertimas. Aukščiausiasis Dievas tarė, mielas Uddhava, aukščiausiasis Viešpats dovanoja gyvybę kiekvienai gyvai būtybei ir glūdi mūsų širdyje sykiu su gyvybės kryptim bei pirmapradžio garso virpesiu. Subtilioji pavidalo širdyje glūdintį Viešpatį galima patirti pasitelkus protą, nes kiekvienos gyvosios būtybės netokių didžiųjų pusdievių, kaip Viešpats Šiva protą valdo Viešpats. Aukščiausiasis Viešpats taip pat įgyja šiurkštųjį pavidalą
įsikūnija vedų garsais, kuriuos sudaro skirtingų toninių, kirčių trumpieji ir ilgieji balsiai bei priebalsiai. Text 18. Yatha Yatha analaha analaha ke ke anila anila bandhuhu bandhu ushma ushma balena balena daruni daru anuhu anu prajat adhimathyamana adimatyamana anuhu anuhu prajataha prajataha havisha havisha samedhate samedhate tatha tatha eva eva me me vyaktihi vyakti yam yam hi hi vani vani yatanalake nilabandhurushma yatha nalake nilabandhushma balena darunyadhimatyamana balena dauni adiyatmanama anuh prajato havisha samedhate anupadato havisha samedhate tataiva me vyaktiryang hivani tathaiva me gatiriyam mahivani yatanalake nilabandhurushma yatha nalake nilabandhushma balena darunyadhimatyamana balena dauni adimatyamana anuh prajato havisha samedhate anupadato havisha samedhate tathaiva me vyaktiryang hivani tathaiva me gatiriyam mahivani yatanalake nilabandhurushma yatha nalake nilabandhushma balena darunyadhimatyamana balena dauni adiyatmanama anuh prajato havisha samedhate anupadato havisha samedhate tathaiva me vyaktiryang hivani tathaiva me gatiriyam yatha nalake nilabandhushma yatanalake nilabandhurushma balena dauni adiyatmanam adimatyamana balena darunyadhimatyamana anupadato havisha samedhate anuh prajato havisha samedhate tathaiva me gatiriyam hivani tathaiva me vyaktiryang hivani. Mataji. Yatanalake nilabandhurushma balena darunyadhimatyamana anuprajato havisha samedhate tathaiva me vyaktiryang hivani yatha yatha kaip analaha analaha ugnis ke medienos viduje anila anila oras bandhu bandhu su kurio pagalba sukurio pagalba ushma kaitra balena stipriai daruni anuhu medienoje adimatyamanaha adiyatmanama įžiebta trinties anuhu silpnutė prajataha gimsta havisha dėl lydyto šviesto samedhate įsiliepsnoja tatha taip eva išties me mano vyaktihi apraiška jam ši hi tikrai vani vedų garsuose. Translation: when sticks of kindling wood are vigorously rubbed together, heat is produced by contact with air and a spark of fire appears. Once the fire is kindled, ghee is added and the fire blazes. Similarly, I become manifest in the sound vibration of the Vedas.
Posmo vertimas. Kaip trinant vieną į kitą medžio gabalėlius dėl sąlyčio su oru, jie įkaista ir įsižiebia kibirkštis, iš kurios įsidega ugnis, o užpilta stipriai sulepsnoja, taip vedų garso virpesį apsireiškiu aš. Purport. Lord Krishna here explains the most confidential meaning of Vedic knowledge. The Vedas first regulate ordinary material work and channel the fruits into ritualistic sacrifices, which ostensibly reward the performer with future benefits. Pasakymai. Komentaras. Viešpats Krišna čia atskleidžia slaptingiausią vedų žinių prasmę. Vedas pirmiausia sureguliuoja įprastinę materialią veiklą ir jos vaisius nukreipia į apeiginius aukojimus, kurie ateityje turėtų suteikti aukotojui įvairių malonių. The real purpose of these sacrifices, however, is to accustom a materialistic worker to offering the fruits of his work to a superior Vedic authority. Tačiau tikrasis apeiginių aukojimų tikslas pripratinti materialistą aukoti savo veiklos vaisius, remiantis tokiu aukščiausią autoritetą turinčių šaltinių kaip Vedos. An expert fruitive worker gradually exhausts the possibilities of material enjoyment and naturally gravitates towards the superior stage of philosophical speculation on his existential situation. Materialiais tikslais darbo vaisius su išmanymu aukojantis žmogus pamažu išnaudoja visas juslių malonumų galimybės ir ilgainiui savaime pasuka link aukštesnės būtiškosios pakopos filosofinių savo būtiškosios situacijos apmąstymo. By increased knowledge, one becomes aware of the unlimited glories of the Supreme and gradually takes to the process of loving devotional service to the transcendental absolute truth. Pagilinę žinią žmogus ima suvokti beribę aukščiausio didybę ir palengva įsitraukia į atsidavimo tarnystę transcendentiniai absoliučiai tiesai. Lord Krishna is the goal of Vedic knowledge, as the Lord states in Bhagavad Gita, Vedaischa sarveraham eva vidya. Viešpats Krišna vedų tikslas, kaip jis pats sako Bhagavad Gita, Vedaischa sarveraham eva vidya. The Lord gradually becomes manifest in the progression of Vedic rituals, just as fire is gradually manifest in the rubbing of firewood. Vedų nurodymus apeiginius veiksmus atliekančiam aukotojui viešpaties paveikslas ima pamažu ryškėti, kaip nuo trinties įsižiebia ir įsiliepsnoja ugnis. The words Havisha samedhate, the fire increases by addition of ghee, indicate that by the progressive advancement of Vedic sacrifice, the fire of spiritual knowledge gradually blazes, illuminating everything and destroying the chain of fruitive work. Žodžiai Havisha samedhate įpylus ghee ugnis įsiliepsnoja reiškia, kad nuosekliai tobulėjant vedų aukojimų kelyje, dvasinio pažinimo ugnis įsiliepsnoja, nušviesdama viską aplink ir nutraukia karminių veiksmų grandinę. Lord Krishna considered Uddhava to be the most qualified person to hear this elaborate transcendental knowledge. Therefore, the Lord mercifully instructs Uddhava so that he may enlighten the sages at Badrikashrama, thus fulfilling the purpose of the sages' lives. Viešpats Krišna laikė Uddhavą kaip niekas kitas tinkamu išgirsti šį išsamų transcendentinį mokymą ir iš savo malonės ėmėsi mokyti savo bhaktą, kad šis savo ruožtu perduotų transcendentinės žinias Badrikashramo išminčiams ir šie pasiektų gyvenimo tikslą. Megyanitvyrandasya gyananjana shalakai chakshurunamilitamena tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtang Stapitang Yena Bhutale Swayam Rupagadamagam Tadati Swapadantakam Vandehang Shri Guru Shri Uftaparakamlang Shri Gurun Vaishnavam Scha Shri Rupam Sagrajatam Sahaganara Gunatanvatam Satang Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvatam Scha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatrubhyascha Kripa Sindhu Bheva Patitanam Bhavanabhi
Vaishnavabhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktivinoda. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Again, Yatanala Ke Nilabandhu Rushma Balena Darunya Dimatyamana Anu Prajato Havishasamedhate Tathaiva Me Vyaktir Iyang Hivani. When sticks of kindling wood are vigorously rubbed together, heat is produced by contact with air, and a spark of fire appears. Once the fire is kindled, a ghee is added, and the fire blazes. Similarly, I become manifest in the sound vibration of the Vedas. Dar kartą posmo vertimas. Kaip trinant vieną į kitą medžiagą paliejus, dėl salčio šių orų jie įkaista ir įsižiebia kibirkštis, iš kurios įsidega ugnis, o užpilta ghee stipriai suliepsnoja. Taip vedų garso virpesį apsireiškiu aš. So this is an analogy Lord Krishna is giving to Uddhava. Taigi tai analogija, kurią duoda viešpats Krishna Uddhavai. And Lord Krishna is also giving similar analogy to Arjuna in Bhagavad Gita. Ir Bhagavad Gita viešpats Krishna duoda panašią analogiją Arjunai. See if I can find that. Do you have a Gita with you? Oh, I don't have that here. Okay, let's go. Bhagavad Gita. Chapter 4. Chapter 4 of Bhagavad Gita is about transcendental knowledge. Ketvirtas Bhagavad Gita skyrius vadinasi transcendentinis žinojimas. And let's see, where's that Tadviti? And then, so let's read from 34, okay? 34. Krishna says, just try to learn the truth by approaching a spiritual master. Inquire from him submissively and render service unto him. The self-realized souls can impart knowledge unto you because they've seen the truth. Pasistengsiu sužinoti tiesą iš dvasinio mokytojo, nuolankiai jo teiraukis ir jam tarnauk. Savęs suvokusios sielos gali suteikti tau žinių, nes jos regi tiesą. Text 35. 35. Gal iš tikrųjų žinių iš save pažinusios sielos, tu jau niekad nepulsi į iliuziją, nes šis žinojimas leis sau pamatyti, kad visas gyvosios būtybės ne kas kita, kaip aukščiausia dalis, kitaip sakant, jos priklauso man. Next text. Net jeigu tu ir esi pats didžiausias iš visų nusidėjėlių, ir ypač į transcendentinio pažinimo laivą perplauksi negandų vandenyną. Next text. Kaip ugnies liežuviai maltos paliečia pelenais, taip Arjuna žinojimo ugnis pelenais paliečia visus materialios veiklos atoveikius. So Krishna is explaining the different methods of austerity and sacrifice. Taigi Krishna čia paaiškino visus įvairius asketizmo ir aukojimo būdus. But then here at the conclusion of chapter 4, he recommends surrendering to the Guru. Bet visoje išvadoje ketvirtos skyriaus jisai rekomenduoja atsiduoti guru. And then what is the purpose of yajna? Why do we do yajna? Taigi koks yra jagijos tikslas, kodėl mes atliekam jagiją? Yajna is meant to give us transcendental knowledge. Ir jagijos tikslas yra suteikti mums transcendentinių žinių. And with transcendental knowledge we become detached from material objectives. Ir dėka transcendentinių žinių mes atsižadam nuo išorinių materialių objektų. So he says, as a blazing fire turns firewood to ashes, O Arjuna, this is 37, so does the fire of knowledge burn to ashes all reactions to material activities. Taigi 37 tekstas kalba. Oh, you took it. Well, just it explains that knowledge is like a blazing fire. And it turns to ashes all of the reactions of material activities. All of the reactions to material activities. So those include
what we call good karma and also what we call bad karma. Tai įtraukia ir rezultatus geros karmos ir blogos karmos. So this is the importance of transcendental knowledge. Taigi čia yra svarba transcendentinio žinojimo. So therefore Krishna says that he manifests, in this verse he says, in today's Bhagavatam verse, Krishna says that he manifests in the Vedic vibrations. Taigi šiandienos Bhagavatam posme minima, kad viešpats Krishna apsireiškia įvairių mantrų Vedic vibrations, Vedic sounds. vedinėse garsuose, The sounds of the Vedas. vedų garsuose. So this is actually a long procedure Ir iš tikrųjų tai ilga procedūra. because in the beginning everyone is attached. Nes pradžioje visi turi prisirišimą. And if someone's very attached, that means they should perform karma yoga. Ir jeigu kas nors yra prisirišę, reiškia, jie turi atlikti karma jogą. So there's this, karma yoga is actually a higher qualification. People who are attached perform karma kanda activities. Iš tikrųjų, žmonės, kurie yra prisirišę, jie atlieka žemesnę lygio praktiką, tai karma So kandos veiklos. karma kanda in the Vedas means you do sacrifices to get benefits such as long life, heavenly enjoyment, etc. Taigi karma kandos visokie aukojimai reiškia tai, kad tu atlieki tos aukojimus vardan to, kad įgytum ilgą gyvenimą ar rolinius džiaugsmus. Everyone is interested in a long life, Visiems įdomu, visiems svarbu ilgai gyventi. comforts, enjoyment, Sakai, gyvenimo malonumai ir patogumai. beautiful wife, beautiful husband, Graži žmona, gražus vyras, good kids with good education, geri vaikai su geru išsilavinimu, nice house, and so on and so on. puikus namai ir taip toliau. So this is easily achieved by performing karma kanda. Ir tai labai lengva pasiekti tiesiog atliekant karma kandos Yeah, veiklas. yeah. In today's world, people think this is achieved by hard work. Ir šiandieniniam pasaulyje žmonės galvoja, kad tai pasiekiama sunkiu darbu. If I just work really hard, I can get all of these things. Jeigu aš sunkiai dirbsiu, aš visą tai pasieksiu. But we see that everybody's working hard, but not everybody is getting these things. Bet mes matome, kad daug kas dirba labai sunkiai ir ne visi gauna tai. A wise person has a sense, he feels that there's karma. Išmintingas žmogus turi nuojautą, kad yra karma. Yeah, people have different karmas. Kad žmonės turi skirtingą karmą. So then when a person does these activities, he completes his dharma, his artha, and eventually his kama, he can satisfy his lust. No, by karma kanda activities, one is doing dharma. Okay. Because dharma means, we'll go slowly. By doing karma kanda, we perform dharma. Dharma means we're acting according to the pravritti given in the shastras. Taigi atlikdami karma kandą mes atliekam dharmą. Ir dharma tai yra veikla, kuri rekomenduojama šastruose. One level of dharma is simply to obey the shastras. Ir vienas lygis dharmas tai yra tiesiog paklusti šastrams. So by doing that we get artha. Ir taip bedarydami mes pasiekam lygį Artha means we get economic development. Tai reiškia, kad ekonominis vystymasis atsiranda. So after we get money, then we can enjoy our senses and we can perform. That means we satisfy kama. Ir Kama gaudami means pinigus mes galime patenkinti juslės, tai reiškia kama. So then, after enjoying sense gratification, one becomes disappointed. Ir pasiekus tą kamą lygį, pasitenkinę jusiškai, žmonės patiria nusivylimą. Why disappointed? Kodėl nusivylė? Because lust is never satisfied. Nes geismą neįmanoma patenkinti. It just burns like a fire, and when you try to satisfy it, it's like putting more fuel into the fire.
Ir jis tiesiog dega kaip ugnis ir jeigu mes stengiamės jį patenkinti kažkaip, tai tarsi mes maitinam tą ugnį, pilam daugiau It kuro. might seem like it goes down, Gali pasirodyti, kad jis aprimsta ta ugnis, but soon it will again rise even higher. bet staiga jinai dar stipriau slėpsnoja. So then when a person realizes that for all that I've done dharma, I've done artha, I've done kama, but I'm not satisfied. Taigi žmogus gali susimąstyti, aš atlikau dharmą, atlikau artą, atlikau kamą, bet vis tiek nesu patenkintas. Then one becomes qualified for the jnana kanda, the philosophical speculation path. Ir tada jis tampa kvalifikuotas žengti į jnana kandą, tai būtent filosofinių spekulacijų kelią. Then as we read today, what is the result of following jnana kanda? Ir kaip šiandien ir skaitėme, koks yra rezultatas jnana kandos kelio sekimo? Philosophical speculation leads us to accepting the existence of the Supreme Lord. Ir jnana kandos kelias veda mus į aukščiausią viešpaties egzistencijos pripažinimą. Beyond the controllers of this world, the demigods, there is a higher principle. Virš visų šio materialaus pasaulio kontroliuotojų pusdievių karalystės egzistuoja aukštesnė karalystė. A higher principle. Aukštesnis principas. A higher entity. Aukštesnė būtybė. Actually, in all of the religious groups in the Western world, nobody is teaching that you're not this body. Iš tikrųjų, niekas iš šių vakariečių grupių, actually all over the world, no religion is teaching that you're not the body. Iš tikrųjų, visur aplink pasaulį jokia religija to nedėsto, nemoko, kad jūs nesate šitas kūnas. I don't think even one time in a church or a mosque or a synagogue, I don't think even one time you can go and hear somebody say, you're not this body. Ko gero, net nei kartą neišgirsite nuėję į bažnyčią ar sinagogą, kad jūs nesate šitas kūnas. But there was one person actually in the Western civilization who realized this. Ir iš tikrųjų vakarų civilizacijai buvo visgi vienas žmogus, kuris tai His name was Socrates. Jis buvo Sokratas. And he didn't have a guru and he didn't have Shastra. Ir jis neturėjo guru ir neturėjo šastras. But just by his intellect, Bet tiesiog savo intelektu, by his strong intellect, he understood. Savo stipriu intelektu jis suprato. I'm not the body. Aš ne kūnas. I'm the conscious living entity inside of the body. Aš sąmoninga gyvoji būtybė esanti kūne. So jnana kanda means that even by intelligence we can come to a higher realization. Taigi jnana kanda reiškia, netgi intelekto pagalba mes galime prieiti prie aukštesnio realization. Realizacijos aukštesnės. Prabhupada actually appreciated Socrates. Prabhupada iš tikrųjų rodė pagarbą Sokratui. And he wasn't just philosophizing. Jis nebuvo tiesiog, ne tik filosofavo tą prasme. He was teaching the youth. Jis mokė jaunimą. So the government decided that he has to be stopped. Taigi vyriausybė sugalvojo, kad jis turi būti sustabdytas. Now you have to drink this poison. Dabar tu turi išgerti šios nuodus. And what do you want us to do after your death? Should we burn you or bury you in the ground? Should we burn your body? Jie paklausė, ką norėtum, kad padarytume su tavo kūnu po tavo mirties, ar užkasti, ar sudeginti. What should we do with you? Ką mums darys su tavim? He said, well, first you have to catch me. Jis atsakė, pirmiausia, turit pagauti So mane. he knew my existence won't stop. I will go somewhere else. Jisai suprato, jis žinojo, kad mano egzistencija nesustos, aš toliau keliausiu. So this is actually the stage where we're qualified for worshipping Krishna. Taigi tai yra stadija, kai mes iš tikrųjų esam kvalifikuoti garbinti Krishną. Brahmabhuta prasannatma na shochati na kankshati samak sarveshu bhuteshu mad bhaktim labhate param.
means that when we realize we're not the body, then we can actually perform service to Krishna. Ir tai reiškia, kai mes iš tikrųjų suprantame, kad mes nesam šis kūnas, mes galime atlikti tarnystę Krishnai. But as long as we think we're this body, our devotional service is only at the level of practice. Bet kai mes galvojam, kad esame šitas kūnas, mūsų atsidavimo tarnystė yra It's only practice. Tai yra tiesiog praktika. It's not really truly service. Tai iš tikrųjų nėra ta tikroji tarnystė. We'll discuss that a little more. Mes taip padiskutuosim. So Krishna in today's verse tells Uddhava that he manifests in the Vedic vibrations. Taigi Krishna šiandieniam pošme mini Uddhavai, kad jis apsireiškia Vedų vibracijose. It doesn't mean that the Karma Kanda instructions, the Jnana Kanda instructions are manifestations of Krishna directly. Tai nereiškia, kad Jnana Kanda ir Karma Kanda nurodymai yra tiesiogiai Krishnos pasireiškimas. Because most of the Vedas are actually made up of these instructions. Didžioji dalis Vedų iš tikrųjų yra sudaryta iš šių nurodymų. So what it means is that the understanding of the purpose of these instructions, that understanding is Krishna. Taigi, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad suprasti tikslą visų šių nurodymų, tai reiškia suprasti Vedų nurodymus, taip? Yeah. No. The understanding of the purpose, that is the manifestation of Krishna. Tai yra būtent Krishnos pasireiškimas. Yeah. That just like Krishna instructed Arjuna so much about karma, jnana. Taigi lygiai taip pat kaip Krishna pamokė Arjuna tiek daug apie karmą, apie jnaną. Some people say your Bhagavad Gita, Prabhupada's Gita, is biased because he only talks about bhakti. Ir kai kurie žmonės sako, kad jūsų Bhagavad Gita yra neautoritetinga, nes jinai kalba tik apie bhakti. Biased is a better word. Šališkas. Šališka. Yeah. So some people say this. They criticize. Not everyone accepts that this Bhagavad Gita is the most authoritative. But Bhagavad Gita has to be understood as Arjuna understood it. Bet Bhagavad Gita turi būti suprasta taip, kaip ją suprato Arjuna. Arjuna param brahma param dhama pavitram idam uttamam pratyak purusha shashvatam divyam adidevam aham vibhu. Adidevam something vibhu. It means, Krishna, you are this para Brahman, you are the Supreme Personality of Godhead. Ir Arjunas išvada yra ta, kad jisai laiko Krishna param Brahmanu, aukščiausiai Brahmanu. And I accept everything you say completely and full from beginning to end. Ir aš viską priimu pilnai nuo pat pradžių iki pabaigos, ką tu pasakei. So Krishna says, Bhaktya mam abhijananti yavanyaschasmi tatvataha. He says that one can understand me completely as I am here with you, Arjuna, only through bhakti. Ir Krishna Arjuna says, Krishna says this, Bhaktya mam abhijananti. I can only be understood through bhakti. Taigi Krishna teigia Bhagavad Gita, kad aš galiu būti suprastas tik tai atsidavimo tarnystės būdu. More precisely, I can only be completely understood through bhakti. Iš tikrųjų, aš tiksliau būtų, kad aš pilnai esu supažįstamas tik tai bhakti. Jai Shishinitai Gaura Chandra Bhagavan Ki Jai. So he can be understood partially through other methods. Taigi kitais metodais jis dalinai gali būti suprastas. So Vedaisha Sarveraham Eva Vedya. Krishna tells Arjuna, when you follow Vedic knowledge, you should know that the end of that path is me.
Taigi Krišna sako, žinai, kai tu seki vedų keliu, tu turi suprasti, kad to kelio pabaiga esu aš. So those who the end, the result, you got it? Okay, so the don't look at me like that, it confuses me. So so the result of all Vedic Dharma is actually to surrender to Krishna. Ir visos vedų dharmas iš tikrųjų tikslas yra tiesiog atsiduoti Krišnai. But not all of the followers of the Vedas can see that far. They cannot see that far. Bet ne visi vedų sekėjai gali matyti taip toli. Yeah, they can only see the more close goals, Jie gali matyti artimesnius tikslus. like going to the heavenly planets, getting liberation. Keliauti į dvasinę, į ironijos planetas, įgyti išvadavimą. So Krishna uses the final word of today's verse is Vani. Taigi šiandienos toks svarbiausias žodis yra Vani. The last word. Paskutinis žodis. I'm not Acharya, I can't say it's the most important, but I can say it's the last word of the no, it's just, for me it sounded funny, like I'm declaring this is the most. No, but anyway, the one word Krishna is using here is Vani. Taigi vienas iš žodžių, kurį jis vartoja šiandien, tai yra Vani. Okay, so that we also use this word Vani, Taigi mes taip pat naudojam šį žodį Vani. but we connect it with Guru. Bet mes jį susijam su guru. Veda is also Guru, Veda taip pat yra guru. but when we speak of Guru, we don't mean any Guru. Bet kai mes kalbam apie guru, mes neturime omeny tiesiog bet Because- kokį guru. There are different levels of Guru. Yra įvairių lygių guru. We're talking about pure devotee Vaishnava. Mes kalbam apie tyrą Vaišnavą, atsidavusį. And this Vani is the direct manifestation of Krishna. Ir šitas Vani yra tiesioginis Krišnos pasireiškimas. The instructions of the pure devotee Tyro atsidavusiam nurodymai are yra manifestation of Krishna. Krišnos pasireiškimas. And the proof is in the Srimad Bhagavatam, Ir įrodymas yra Šrimad Bhagavatam. Canto 4, Chapter 28, Text 51. Ketvirta giesmė, 28 skyriaus, 51 tekste. Begin the reading. Komentare. Yes. You can read the text. Wait, no, excuse me. Is the text relevant? Probably not. Just read the commentary. Taigi paskaitysim komentarą. Visą fu? Yeah. Komentarą 51 teksto. Seno draugo pasirodymo Brahmano pavidalo epizodas labai prasmingas. Senas kiekvieno iš mūsų draugas tai Krišna įsikūnijęs Paramatmos pavidalo. Pasak Vedų, Krišna visada yra greta gyvosios esybės. Pasak Šruti mantros, dvasių palina šajūklę saktoje, viešpats glūdi visų gyvų esybių širdyse kaip Suhrit geriausias draugas ir nekantraudamas laukia, kada jos sugrįš namo atgal pas Dievą. Būdamas visų gyvosios esybės poelgių liudininkas, viešpats suteikia jai visas galimybės patirti materialius džiaugsmus, tačiau pirmai progai pasitaikius jis nuoširdžiai pataria gyvai esybei, užuot bandžius atrasti laimę materialiomis priemonėmis, atsigręžti aukščiausiai Dievo asmenį ir nusilenkti jo valiai. Jei mokinys rimtai siekia įgyvendinti dvasinio mokytojo misiją, jo ryžtinga laikysena yra lygiavertė susitikimai su aukščiausiu Dievo asmeniu akis į akį. Please read that sentence one more time. Jei mokinys rimtai siekia įgyvendinti dvasinio mokytojo misiją, jo ryžtinga laikysena yra lygiavertė susitikimai su aukščiausiu Dievo asmeniu akis į akį. Go on. Kaip jau sakyta, tai reiškia, kad aukščiausiasis Dievo asmuo atsiveria mums per dvasinio mokytojo nurodymus.
Tarnystė dvasinio mokytojo nurodymams vadinama Vani Seva. Komentuodamas Bhagavad Gita's posmą Vyavasatmika Budžir Ekeiha Akuru Nandana, Bhagavad Gita 2.41, Šila Visvanata Čakavartis Takūra kalba apie tarnystės dvasinio mokytojo žodžių būtinybę. Mokinys turi laikytis bet kokio dvasinio mokytojo nurodymo. Kas vykdo šį reikalavimą, tas iš esmės savo akimis regi aukščiausiai Dievo asmenį. We'll stop there. So we're talking about the fire of pure consciousness, Taigi mes kalbame apie tyros sąmonės ugnį, which burns to ashes all illusion. kuris sudegina į perinant visą iliuziją. So we're interested in shortcuts, are we not? Taigi mums įdomu, kaip čia pasakyti, netrukus. Shortcut. You have a path, but Yeah. in the modern world we want everything quick. Kažkokį greitą būdą pasiekti tikslą, mums tai įdomu. Yeah. So instead of taking two sticks and rubbing them to Taigi create fire, užuot paėmę du medžio gabaliukus ir trindami juos įkurti ugnį, we would prefer to have a matchbox and just strike it. naudojame degtukus, užkurdami juos. So what is the matchbox shortcut for us? Taigi, kas tas greitas būdas, tas degtukų uždegimas mums? What is the most direct and effective way of getting transcendental realization? Taigi, koks yra greičiausias būdas pasiekti transcendentinę realizaciją? It's not only greičiausias, but it's also direct, most direct, Labiausiai tiesioginis and most effective. ir labiausiai efektyvus. So the spiritual master's instruction quickly produces this fire. Taigi, dvasinio mokytojo nurodymai labai greitai įkuria šią ugnį. So what was Prabhupada's most frequent instruction for his disciples? Taigi, kokia buvo Šilos Prabhupados dažniausiai minimi nurodymai savo mokiniam? What was that? What does Prabhupada say again and again? Ką Šila Prabhupada kartoja visados be perstojo? Mataji, do you have any? I'm just stupid Mataji. You are not he always was saying you are not this body. Correct. And then what, in terms of what should we do, what did he say? In terms of action. Veikla, what did he recommend? What did he say the most? Chant Hare Krishna. Hear about Krishna. Correct. I don't know if he said that very often, but sometimes he said that. So basically, we have to engage in devotional service. Taigi, esmė ta, kad mes turime užsimti atsidavimo tarnystę. Rupa Goswami gives 64 activities of pure devotional service. Ir Rupa Goswamis mini 64 styles atsidavimo tarnystės veiklas. And Prahlad Maharaj is giving 9. O Prahlada Maharaja pateikė 9. Those are they're the same, but the 9 most important. Tai yra tos pačios, bet 9 yra pačios svarbiausios. And then Chaitanya Mahaprabhu gives 5. Ir Chaitanya Mahaprabhu duoda 5. Sadhu Sangha Nama Kirtan Bhagavat Shravana Mathura Vashi Murtira Shadhaya Sevana. These are Sadhu Sangha associating with devotees, Taigi yra Sadhu Sangha, bendravimas su atsidavus, chanting the holy name, kartoti šventą viešpaties vardą, listening to the Srimad Bhagavatam, klausyti Srimad Bhagavatam, living in the holy place, gyventi šventoj vietoj and worshipping the deity. ir garbinti dievybę. So of these 5, Mahaprabhu said one is most important, Taigi iš šių 5 viena yra pati svarbiausia. the kirtan of the holy name. Tai yra kirtanas, švento vardo kirtanas. But we know that if we don't hear, then we cannot properly do kirtan. Bet mes žinome, kad jeigu mes neklausysime tinkamai, mes negalime atlikti tinkamai kirtaną. So it's actually difficult to separate
Shravanam and Kirtanam. Taigi yra sudėtinga atskirti šravanam ir kirtanam. Otherwise we cannot advance in our chanting. Kitaip sakant, mes negalim tobulėti savo kartojimą. So actually these two are most important, hearing and chanting. Taigi iš tikrųjų šitie du yra labai svarbus, kartoti ir klausytis. And these are the indispensable life of the Vaishnavas. Ir tai yra indispensable. It cannot be sacrificed. Tai neatmestini Vaishnavo aukojimo būdai. So I'll read a quote from Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur about the importance of continual Sankirtan. Taigi aš paskaitysiu Vishwanatha Chakrabarti. Bhaktisiddhanta Saraswati. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakura citatą apie kartojimą. So he says that the word, okay, before I begin I want to clarify some vocabulary. The word for temple in our tradition, Gaudiya Vaishnavas, is called mat. Taigi, mūsų tradicijai žodis reiškiantis šventykla yra minimas kaip mat. Mat. So when I say mat, it means temple. Taigi, kai minėsiu žodį matą, reiškia šventykla. Okay, so Sri Krishna Sankirtan should burn constantly in every mat. Taigi, Sri Krishna Sankirtan turėtų degti kiekvienoje šventykloje. We have to be attentive to that it never goes out. The fire of Sankirtan never goes out. Mes turime būti dėmesingi, kad Sankirtanos ugnis niekada neužgestų. There should be no tinge of lust or sense gratification in the mat. Neturėtų būti nei lašelio lytinio pasitenkinimo ar geismo šventykloje. The desire to gratify Sri Radha Govinda's senses should conquer everything else. The desire to satisfy. Troškimas patenkinti Radha Govindos lotoso pėdas turėtų būti juslės turėtų būti aukščiau visus kitus. Should conquer everything else. Turėtų nugalėti visą kitą. Unless the blazing fire of Sankirtan, which cleanses the mirror of the heart, burns continuously, jei Sankirtanos jėgos ugnis be perstojo degs. Unless this happened, the word is I use is unless. Unless this fire is always burning, then various anarthas, such as, I can continue, but I think it's too long. Okay, so let's go a little bit. Unless this fire is burning, Taigi jeigu degsi ugnis, unless, the word is unless, then various anarthas will pollute our hearts. If, in other words, if we don't keep this fire burning, nepalaikysim šios ugnies, Sankirtanos ugnies, tai įvairios anarchijos esančios širdyje jos they will pollute our hearts, užterš mūsų širdis. such as differences of opinion, Tokios kaip skirtingos nuomonės, fault finding, trūkumų ieškojimas, deceit, vaidmenystė gal, deceit, hypocrisy, dviveidiškumas, envy, pavydas. and we will find that the blazing fire of material existence is increasing. Ir mes pasibėsime, kad materialios egzistencijos ugnis pradės egzistuos. No, it's increasing. Increasing. This, instead of the fire of Sankirtan, the fire of material existence will be going up and up and up. Vietoj like that. Sankirtanos ugnies, materialios ugnies ugnis pradės labiau degti. Very visual image, you can see it. Galima pamatyti. Įsivaizduot galima. Unless the fire of Sankirtan is continually burning in the mat and in the heart of the devotees, Kol nedegs Sankirtanos ugnies šventykloje atsidarusi širdyse, then not only did you say the Shantikla Satsadasa? The devotees in the temple? Yeah. In the temple? Okay, two things. In the temple and in the heart of the devotees. I said this. Yeah. Okay. I thought it's like only for the temple devotees instruction. This is for all devotees. This instruction is for all devotees.
Tai yra nurodymas visiems atsidavus, not just sadhus. ne tik sadhu. So, sadhu meaning saffron-wearing devotee. That's what I mean by sadhu. Tai reiškia šampaną. I have to always clarify each word, because when we're speaking philosophy, it's important. Bhaktisiddhanta said one should understand clearly what each word means. Bhaktisiddhantas Saraswati Thakur pabrėždavo, kad labai svarbu suprasti, ką reiškia kiekvienas žodis. And if you see his writings, very precise. He chooses words. Ir jeigu pamatytume, paskaitytume jo raštus, suprastume, kad jisai labai atidžiai pasirenka žodžius. Even Prabhupada said, when I wake up at night to translate my books, I think carefully about each word. Netgi Šrila Prabhupada sakydavo, kai naktį aš pabundavo versti savo knygas, aš labai atidžiai galvoju apie kiekvieną žodį. Because these books will be the law books for humankind for the next 10,000 years. Nes šios knygos bus įstatymų rinkinys visai žmonijai 10,000 metų. So continuing. Taigi tęsiant, if this fire is not going, then we cannot uproot material life. taigi, jei ši ugnis nedegs, neapšnios, mes negalėsime išrauti su sakmėmis savo materialaus gyvenimo. Nor can we achieve love of God. Nei mes galėsim pasiekti meilę Dievui. Fire of Sankirtan has the power to overcome. I'll say later because I want to keep it short. The fire of Sankirtan has the power to overcome. Taigi, Sankirtanos ugnis turi galią nugalėti. The desire for material enjoyment. Jūsinio pasitenkinimo troškimą. And burn to ashes karma, jnana, yoga, and material vratas and material austerities. Ir sudeginti į pelnius karmą, jogą ir materialių Jnana gyanos and material vratas ir materialias įžadus and material austerities. ir materialias askezes. Only fools will accept these ulterior practices as the goal of life. Tik tai kvailys priims šias žemesnės praktikas kaip gyvenimo tikslą. Intelligent persons, however, Intelektualūs žmonės will worship Mahaprabhu by performing the sacrifice of Sankirtan. Intelektualūs žmonės, kaip bebūtų, jie atliks Sankirtaną jagiją šlovindami Chaitanya Mahaprabhu. We cannot worship Sri Radha Govinda by performing only deity worship. Mes negalime garbinti Radha Govindą, tik garbinami dievybės. I'll say it again, okay? We cannot worship Sri Radha Govinda Mes negalime garbinti Radha Govindos, by performing only deity worship. atlikdami tik dievybų garbinimą. We must also perform Sri Krishna Sankirtan. Mes taip pat turime atlikti Shri Krishnos Sankirtaną. That is why the Shikshashtaka says, Param Vijayate Shri Krishna Sankirtan. Būtent dėl to Shri Šaštakoje teigiama Param Vijayate Shri Krishnos Sankirtaną. Okay, now we'll take a breath, little pause. Let it digest. We're under Prabhupada's lotus feet, studying the Srimad Bhagavatam. Okay, now I'll continue. There's much I want to say, but I see that I have to take it step by step. So, I don't know how far I can get. We have 10 minutes. Taigi aš dar That was turiu actually just the introduction to the topic. Aš turiu iš tikrųjų daug ką pasakyti, bet tai buvo tik tai įžanga, laikas ribotas. Okay. So the real topic I wanted to get to is the chanting of the holy name. Taigi iš tikrųjų pagrindinė tema, kurią norėjau išvystyti šiandien, tai švento vardo kartojimas. Because this is the most important instruction, Taigi tai yra pats svarbiausias nurodymas. the most important vani of the Guru. Pats svarbiausias guru vani nurodymas. So what is the goal of chanting? Taigi koks yra kartojimo tikslas? What are the proper and improper ways of chanting? Kokie yra tinkamo ir netinkamo kartojimo būdai? So when we come to devotional service, we begin with Shraddha. Taigi kai ateiname į atsidavimo tarnystę, mes pradedame nuo šardos. Shraddha leads to sadhu sangha, then, but you don't need to translate this. I think everyone will understand. Shraddha leads to Musvada e Sadhu sangha. sadhu sangha. And from sadhu sangha we begin bhajana kriya. From bhajana kriya we do anartha nivritti intensely,
intensive anartha nivritti. And then after anartha nivritti is artha pravritti, which means at nishta we begin cultivating qualitative hearing and chanting, which leads to ruchi, and then from ruchi asakti develops, strong attachment. Then after strong attachment to Krishna, bhava. Bhava is the beginning of love of God. And then when that manifests fully, it becomes prema. And then of course there's more after that, but this is the guideline for bhakti. So the beginning is Shraddha. What does Shraddha mean? Ką reiškia šraddha? Shraddha Šraddha. means a strong conviction that I just need to depend on Krishna. Taigi, tai reiškia labai stiprų įsitikinimą, kad turėčiau priklausyti tik nuo Krišnos. So there's faith and surrender. Taigi, yra tikėjimas ir yra atsidavimas. So faith and surrender are very simple. They're interrelated, Taigi, tikėjimas ir atsidavimas yra susiję, interlinked. giliai susiję. Yeah. So surrender is an external manifestation of one's faith. Taigi, atsidavimas yra išorinis pasireiškimas žmogaus tikėjimo. Faith is internal, Taigi, tikėjimas yra and vidinis, surrender is the external manifestation. o atsidavimas yra išorinis pasireiškimas. So the degree of our faith determines the degree of our surrender. Taigi, mūsų tikėjimo laipsnis nulemia mūsų atsidavimo laipsnį. So two types of faith, pure and impure. Taigi, dviejų tipų tikėjimai yra tyras ir netyras. Bhagavad Gita, arto arthati jigyasur. This is impure faith. Bhagavad Gita minimas toks nešvaraus tikėjimo That pavyzdys. I will serve Krishna because he give me everything I need. Kad aš tarnausiu Krishnai, kad jis viską man suteiktų, ko man reikia. Yeah. So this is not anukulyena Krishna anushilanam. This is not pure devotional service. Tai nėra tyra atsidavimo tarnystė. Just for pleasing Krishna. Tik patenkinti Krishną. So this is impure faith. Tai nėra netyras tikėjimas. It's more about me than it is about Krishna. Tai labiau apie mane, nei apie Krishną. So if we have impure faith, that means we're not chanting the pure name. Taigi jeigu mes turime netyrą tikėjimą, reiškia, mes kartuojame netyrą šventą vardą. I'll give a simple example. Duosiu paprastą pavyzdį. If you want to clean your house, Jeigu norite išvalyti savo namus, you have to have a clean broom. jūs turite turėti švarę šluotą. But if your broom is dirty, Bet jeigu jūsų šluota nešvari, so pure faith leads to the pure holy name. taigi tyras tikėjimas veda į tyrą šventą vardą kartu. There's two types of faith, vidhimai shraddha and lobhamai shraddha. Yra dviejų tipų tikėjimai. So vidhimai shraddha means I believe the scriptures, Vidimo šalio reiškia, kad aš tikiu šventrašys. and the scripture says I should surrender to Krishna. Ir šventrašys sako, aš turėčiau atsiduoti Krishnai. So I will try that. Taigi aš pabandysiu tai. I will submit. Aš paklusiu. But then this is out of respect for the rules and regulations given in the scriptures. Ir tai vykdoma dėl pagarbos reglom ir taisyklėm duodamom šventrašyse. So this is good. Tai yra gerai. Then there's lobhamai shraddha, which means I want to serve Krishna because he's so attractive. Ir lobamo šalio reiškia, kad aš noriu tarnauti Krishnai vien dėl to, kad jis yra labai patrauklus. And I have the desire to have the same type of feeling for him that his close associates have. Ir aš trokštu turėti tokį patį jausmą jam, kaip turi jo artimi palydovai. So one is attraction to Krishna's divinity as described in the scriptures. One is Taigi vienas yra patraukiamas jo dieviškumo, kuris apibūdinamas šventraščiuose. Yeah, one is attracted to the divinity.
One is attracted to the divinity, Žmogus vienas yra patraukiamas dieviškumui, and the other one is attracted by the personality of o Krishna. kitas yra patraukiamas asmenybės Krišnos. Okay? So Shraddha leads us to Shraddha, when it gets a little momentum, Taigi šada, kai atsiranda tam tikras momentas, momentum means like when it gets a little speed, kai šada, kai jį įsibėgėja, then it becomes a desire to associate with devotees. tada atsiranda troškimas bendrauti su atsigavusiais. So, but Shraddha is also produced by association with devotees. Bet šada taip pat atsiranda be bendraujant su atsigavusiais. Even in, I think in everyone's case, we came to Krishna consciousness because of some association. Ir daugelio atveju mes matome, kad mes atėjome į Krišnos sąmonę dėl bendravimo su So atsigavusiais. either it might have been very short association. Tai galėjo būti labai trumpas bendravimas. Somebody gave us a book Kažkas davė mums knygą, or a little bit of prasadam. ar šiek tiek prašado, They said something to us, tai kažką pasakė mums, made a big impression. jie paliko gerą įspūdį. What this does is it either initiates or reawakens our faith from previous life. Ką tai daro, tai inicijuoja arba pažadina mūsų bendravimą iš praeitų gyvenimų, Mūsų tikėjimą. mūsų tikėjimą, atsiprašau. And then we begin looking for more association. Ir tada mes pradėjome ieškoti daugiau bendravimo. So, and then in that association we receive instructions of what to do. Taigi be bendraudami mes gauname nurodymus, kaip We- turėtume gyventi, ką turėtume daryti. We get knowledge about Krishna. Mes gauname žinių apie Krišną, We get knowledge about love for Krishna. mes gauname žinių apie meilę Krišną, We get knowledge about, we hear about Krishna's abode. mes išgirstam apie Krišnos buveinę Then we think, I want to go there. ir tada pagalvojam, man reikėtų ten nuvykti. So what do I do? Taigi ką man daryti? So that's called sadhana. Taigi tai vadinama sadhana. We get the activities, the bhajana kriya, that's sadhana. Taigi mes gaunam veiklą bhajana kriya, And tai sadhana- sadhana. Continues from bhajana kriya all the way to bhava. Ir sadhana tęsiasi lygiai nuo bhajana kriyos iki bhavos. So all of these steps are required. Taigi visi šie žingsniai yra reikalingi. You cannot skip them. Negalime jų Just like if you paleisti. build a house, Lygiai kaip statydami namą. there are certain aspects that you cannot skip. Yra tam tikri aspektai, kurių negali praleisti. Like this building, for example. Pavyzdžiui, šis pastatas There's a foundation. yra pamatas. Then you have the concrete, Ir turime sienas. drywall. uh, This ingredient is called in English drywall. This ingredient. Sienas turim. Šitas sienų tinka. Yeah. And then you have wooden planks on the roof. Ir turime medinius pastolius. You have stogą. tiles or shingles on the roof. You know these words? The thing on the external part of the roof. Taigi išoriniai No, stogo you have a word dalyje. for that, right? The thing that you put on top of the roof. Čerpės mes naudojame. Yeah, čerpės. that's called shingles in English. Yeah. So all of if you're missing any of these things, you don't get a building, Jeigu mums vis dėlto trūks, mes neturėsim pastato. right? So all of these things here, Shraddha, Sadhusanga, Sadhana, we cannot miss any of them. Taigi visi šie dalykai, šada, sadhusanga, bhajana kriya, mes negalime paleisti jų. And then the goal of sadhana is to get to develop attachment to Krishna, Taigi sadhanos tikslas yra išugdyti prisirišimą prie Krišnos. and that there's sadhana, which is the practice, and there's sadhya, which is the perfection. Taigi yra sadhana, kuri yra praktika, yra sadhya, ką reiškia tobulumas. And the perfection of sadhana is bhava,
Ir sadhanos tobulumas yra bhava. And the perfection of bhava is prema. Ir bhavos tobulumas yra prema. And the perfection of prema is Krishna's association. Ir premos tobulumas yra Krishna, bendravimas su Krishna. And it goes on like this, increasing, never stops. Ir tai visą laiką tęsiasi ir niekad nesustoja. So the primary activities of bhajana kriya are shravanam and kirtanam. Taigi pirminės veiklos šados, tai yra šravana ir kirtana. Now we also hear that you should always remember Krishna and never forget. That's the most important rule and regulation. Taigi mes išgirsim dažnai, kad reikia visą laiką prisiminti ir niekada nepamiršti Krišnos ir tai yra pati svarbiausia taisyklė. But regarding sadhana, hearing and chanting is actually most important. Bet kalbant apie sadhaną, tai kartojimas ir klausimasis yra pats svarbiausias. Klausimasis, kartojimas yra svarbiausia. So smaranam, remembering, is also important. Taigi prisiminimas taip pat yra svarbu, But it's not central to our sadhana. bet tai nėra į mūsų sadhanos centras. Smaranam is also a practice, Smaranam irgi yra praktika, but it's not for everybody. bet tai ne visiems. What's the qualification for practicing smaranam? Ir kokia yra smaranam praktikos kvalifikacija? That is controlled mind. Tai reiškia sukontroliuotas But protas. as you may notice, we don't have controlled minds. Ir jeigu nepastebėjot, mes neturim tų sukontroliuotų protų. So, so remembering Krishna actually becomes natural by hearing and chanting. Taigi prisiminti Krishną tampa natūralu, kai mes kartojam ir klausomės. Just like you don't need to tell a mother to remember her child. Lygiai taip kaip sakytume kokiai mamai, kad jinai turėtų prisiminti savo vaiką. You have to think of your child. Tu turi galvoti apie vaiką. Oh, she automatically thinks of her child because she has love for the child. Jie automatiškai galvoja apie vaiką, nes jie myli vaiką. So attachment to Krishna leads to remembrance of Krishna. Taigi prisirišimas prie Krishnos veda prie Smaranam, remembrance of smaranam, Krishna. prisiminimo apie Krishną. So how do we get attachment? By hearing and chanting. Taigi kaip mes gauname prisirišimą, tiesiog klausimas ir kartojimo dėka. So if you have a job, Taigi jeigu turime darbą, the most important thing is to get paid. svarbiausias dalykas yra apmokėjimas. So the most important thing, Satatam Vishnur, what is it? Smarana. This always remembering Krishna. Most important thing is always remembering Krishna. Taigi svarbiausias dalykas yra prisiminti Krishną. If you have a job, most important thing is to get money, get paid. Taigi jeigu turi darbą, svarbiausias dalykas gauti And if atlyginimą. you're a devotee, most important thing is to always remember Krishna. Jeigu esate atsidavę, svarbiausias dalykas visąlaik prisiminti How do we Krishną. get paid? Kaip mums apmoka, We have to do our job. mes turime atlikti savo darbą. Hearing and chanting. Klausytis ir kartoti. It won't happen unless we hear and chant. Tai neįvyks, jeigu mes neklausysime ir nekartosime. So hearing and chanting takes us forward in our devotional Taigi service. klausimas ir kartojimas mus veda pirmin į atsidavimo tarnystės. At the kelią. stage of nishta or steadiness, then we can actually start to taste the sweetness of devotional activities. Taigi ništo stadija arba stabilumo stadija, pastovumo, mes iš tikrųjų pradedam jausti skonį, Sweetness, we can feel the saldumą sweetness. mūsų praktikos. So in the beginning, we're just trying to get rid of all those bad impressions from the past. Taigi pradžioje mes tengiamės atsikratyti blogų įspūdžių iš praeities. There's different types of anarthas that we deal with. Taigi mes turime reikalų su įvairių tipų anartomis. We have things that come from our sinful life, our sinful activities in the past. Taigi jos ateina iš mūsų nuodėmingo gyvenimo praeityje. And then those are relatively easy to get rid of. Atsikratiti. Ir jomis pakankamai lengva atsikratyti. But then we have also the reactions of our good activities.
Bet taip pat turim geros veiklos reakcijas, Those are more difficult to get rid of. o jomis sunkiau atsikratyti. That's also anartha. Tai irgi anarta. But it's more difficult to recognize that this is not good. Bet mums sunkiau atpažinti, kad tai yra negerai. It's not good for our devotional service. Tai nėra gerai mūsų atsidavimo tarnystėje. Anarthas that come from the mode of goodness. Anartas, kurios kyla iš darybės gūnos. Then but these anarthas also, we can become free relatively quickly and easily. Bet šiomis anartomis atsikratyti irgi galime pakankamai greitai ir lengvai. But then there's one type of anartha that's very tenacious and deep, very difficult to uproot. Bet yra vieno tipo anarta, kurias labai sunku išrauti. And those are anarthas which we obtain while we're performing devotional service. Ir tos anartos yra, kurias mes įgyjame, bet įgyjame atsidavimo tarnystę. Those anarthas are not so easy to become free from. Nuo šių anartų labai sunku išvaduoti. And there are reactions. Ir jų reakcija. For example, if we make a offense while serving the deity, there's reactions for that. Jeigu mes atliekame įžeidimą tarnaujant dievybei, tai reakcijos atitinkamos. And if we make offense to the holy name, there's some very strong reactions. Jeigu atliekame įžeidimą šventam vardui, taip pat labai stiprios reakcijos. And we put a lot of emphasis on the first offense, which is Vaishnava aparad. Ir mes labai stipriai akcentuojam pirmą įžeidimą, kas yra Vaishnava aparad. Why? Because it's very easy to do that. Kodėl? Nes tai yra labai lengva padaryti. We're always with Vaishnavas. Mes tarp Vaishnavų. And in improper behavior, improper conduct leads to an offense. Ir netinkamas elgesys, netinkamas That's enough, yeah. yra gali vesti į įžeidimą. So the Vaishnav, we ask forgiveness and they will forgive us. Taigi Vaishnavai paprašo atleidimo ir jie mums atleidžia. But Krishna doesn't so easily forgive. Bet Krishna taip lengvai neatleidžia. Because he lets the reaction continue. Nes jis leidžia reakcijom. He allows us to experience reaction for that offense. Jisai leidžia mums patirti reakciją iš to žaidimo. Because he wants us to understand it's not such a small thing. Nes jis nori, kad mes suprastume, kad tai nėra labai paprastas dalykas. So then, at the stage of Nishta, one is still experiencing trouble in the mind sometimes. Taigi, ništos lygyje žmogus vis dar kamuojamas proto neramumo. But his focus on his service and the holy name is strong enough to overcome those obstacles. Bet jo susikoncentravimas į šventą vardą yra pakankamai stiprus, kad jis galėtų pereiti šios sunkumus. Because the holy name is our only shelter, even when we're battling with anarthas. Nes šventas vardas yra vienintelis mūsų prieglobstis, netgi besikaunant prieš savo anartas. So when one's faith in the holy name is strong, then he continues serving in all circumstances. Taigi, kai bakto tikėjimas į šventą vardą yra stiprus, he's able to continue serving even in difficult circumstances. Jis turi pajėgumo tęsti tarnystę netgi didžių sunkumų. Why? No, okay, excuse me. This steadiness Šis stabilumas allows him to taste the sweetness of devotional activities. Nes šis stabilumas leidžia jam pajausti atsidavimo tarnystės saldumą. And then sadhana is much easier to perform. Ir tuomet sadhana daug lengviau atlikti. It's not a struggle anymore. Tai nebėra So, sunkumas. I've already eaten your valuable time. Taigi aš suvalgiau jūsų vertingą laiką. Please forgive me. Prašau And atleiskit bless me man. that I can stay in the association of devotees. Ir palaiminkit, kad galėčiau įti socidavusius. I wasn't able to finish this discussion, Aš nepajėgiau pabaigti šios but diskusijos. we'll just stop. Taigi mes tiesiog baigsime. We can discuss more later.
Padiskutosim vėliau. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Your Malanya Dvidžamani Gaura Prabhu ki jai.